Aš mokiausi Lietuvoje, kaip sakiau, su išlygom Vilniaus universitete, 9 metus. Ir daugiau nesu nieko studijavęs, skirius, sakykime, galima vertinti mėnesių studijas Amerikoje, bet jis tokios daugiau praktinio seminaro, sakykime, pobūdžio. Bet visą gyvenimą visą laiką stengiuosi daug ko domėtis. Skaityti, žiūrėti, nagrinėti. Senai skaičiau grožinę literatūrą, turiu prisipažinti, bet visą laiką skaitau tokią praktinę, mokslinę ir kitokią literatūrą. Mėgstu labai filosofiją, filosofinės knygas. Be abejo, ir grožinę skaitau, pavyzdžiui, šiuo metu Koeno yra mano vienas iš mylimiausių, nors daug kas pasakytų, kad yra toks kaip ir pops rašytojas. Joną Meką labai skaitau daug knygų. Ir va, tas savai mokymas rezultatas gali būti labai, labai didelis. Užsienio spaudą labai, aš jau sakau, dabar praktiškai neskaitau Lietuvos spaudos iš visų, įsikėjus mes važinės. Bet už tai skaitau užsienio spaudą, aišku, žurnalus, savaitraščius, bet lietuviškos spaudos. Pirmi metai, kada jokios nesusisakęs, įsikėjus kultūros barus ir mes važinės. Ir žinot, televizijos beveik nežiūriu. Išskyrus ten sportą, pažiūrėt, Euroviziją, žinias kažkiek. Bet jeigu ten kitų pseudo publicistų metų nežiūrėt. Ir aš galvoju, velnės, kokia ta Lietuva pagerėjo, kaip gerai viskas čia, taip nėra taip blogai. Ir kokie žmonės geresni. Tai va čia labai atsiriboti reikia nuo to vadinamo srauto neigiamos informacijos, kur yra. Ir ypatingai bus pats dėmesio centre esate tos neigiamos informacijos, nes tai gali tikrai sukelti daug problemų kaip asmenį. Jo, kad žiniasklas kokybė, būtumas kaip žurnalistas, galiu pasakyti, Lietuvoje yra labai ir labai labai žemės. Ir man labai gaila dabar, vat kalbam apie Lietuvos rytą, ką be kalbėtume apie Lietuvos rytą, bet kuriuo atveju tai yra profesionaliausias laikraštis ir komanda, dėl finansinių problemų Lietuvos rytas atleido visus užsienio korespondentus, kuris turėjo Briuselėje, Prancūzijoje, Paryžiuje, Romoje, Stokholme, atrodo, Vašingtone ir kitur. Tai šiandien Lietuvoje nėra nei vieno leidinio, kuris turėtų užsienio korespondentą. Tai mes kalbame apie 21 amžių, kalbame apie šiuolaikinę modernę visuomenę, kai mūsų žiniasklaida negali mums duoti to, ko reikia. Ir kitas pavyzdys, pažiūrėjau, kad Respublikos grupė gavo beveik 500 000 kompensacijos už pašto išlaidas, už tai, kad pristato vakaro žinias. Tai dabar ką mes remiam Lietuvoje. Tai valstybė mes yra visi mokesčių mokėtojai, mokame už tai, kad subsidijuotume vakaro žinių pristatymą į rajonus. Ir kokią tada žinią, kokią idėją arba kokias naujienas gauna Lietuvos žmonės per laikraštį, kuris subsidijuojamas, kad pasiektų didžiąją dalį Lietuvos kaimo rajonų. O čia yra Lietuvoje daug tokių bedų. Čia galėtų būti atskira tema, atskira diskusija. Be abejo, kad žinot, nėra situacijų be išeičių. Viską galima padaryti. Klausimas kryptingo veikimo ir tikslų. Nors yra sudėtinga situacija, bet aš bet kuriuo atveju išlieku optimistas. Galiu sukonkretinti, pavyzdžiui, turėjau toks ratas užburtas ir niekaip neišeina jo išardyti. Manau, kad čia yra esminis klausimas, tai yra politinės lyderystės klausimas. Ir aš jau pasakau istoriją apie Robinzono Kruzo, tą vadinamą išgyvenimo stovyklą. Ir aš to iliustruoju, kad visuomeninio gyvenime dažniausiai kas laimi. Taigi čia jau mūsų visų žmonių pasirinkimas, už ką mes turime balsuoti ir kokią politinę lyderystę mes turime matyti. O vienareikšmė, kad bioenergetika arba atsinaujinti šaltiniai yra labai perspektyvus dalykas. Tik tai šiandien, na, jis nesulaukė didelio dėmesio iš politikų, tame tarpe ir iš vyriausybės, dėl dviejų priežasčių. Pirmoji, dėl to, kad kol kas dominuoja taip vadinamieji standartiniai arba įprasti energetiniai šaltiniai, kurie labai stipriai įsitvirtinė, nafta, dujos, ir ta vidinė konkurencija labai stipriai įtakoja politikų sprendimus. Ir antra, tai, kad politikai nepalaiko naujovių Lietuvoje. Tie, kurie turi šiandien teisę spręsti, jie naujovių žiūri labai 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 skeptiškai. Ir čia
O dar aš Rubikon grupėje maišo į pavadinimus. Bet jie pasikėtė pagaliau. Gerai, paskutinį klausimą. Taip, prašau, čia dar viena mergaitė ten buvo. Taip. Aš turiu tokį asmeninį klausimą. Kokį dabar savo gyvenimo tikslą ir tikslus kelti su tiek patirties ir tiek visokių pergyvenimų? Geras klausimas. Pirmiausia, liūdniausias dalykas. Mano patirties nelabai kam reikia. Ir čia taip pat Lietuvos politikos problema, kad yra krūva žmonių su patirtimi, kuri užauga, nes ta pati valstybė tą žmogų investuoja per pareigas, per dar kažką tai. Bet politiniam konkrečiam lauke to nelabai reikia. Todėl aš galvoju, ar aš turiu tas patirtis išnaudoti taip, kaip aš noriu, ar tiesiog aš turiu pasiekti, kad aš galėčiau naudotis tomis savo patirtimis. Šiandien aš turiu labai įdomų susirinkimą New York'e, kuris įdomus labai, sakyčiau, nes tai yra pasaulinio lygio projektai, aplinka, žmonės ir panašiai. Tai aš žiūriu tai kaip į tam tikrą universitetą, aš nenoriu skirti dalį savo laiko šiuo metu. Kaip minėjau, yra ne vienas kūrybinis projektas, plius galiu, kaip ir minėjau, žmonių pervežimų arba turistinė paslaugom, nes tai man malonu. Ir kartu, galvojant apie politinės perspektyvas, kas yra ne tik galutinio atsakymo savo prisprėmės, davės, bet galėti, aš nenoriu, kad Vilnius būtų alubris prie Minską. To aš nenoriu. Ir kažkas dar kėlė paskutinį klausimą, ar galėtume šiandien matyti. Kas manot apie laiko planavimą, pavyzdžiui, kaip jūs pats, kiek jūs metų ar ten pusmečių matot prie? Labai geras klausimas. Laiko planavimas yra svarbu. Nors čia yra mano kaip ir sapnoji pusė, nes dabar mano